studijoje ir šios dienos įdėsys mūsų yra Lose Legs. Pradžia, kojas pasikloti, pradėsim nuo dešinės. Tai dešinę koją mes tiesiog pastatom, pernešam ant jau svorį, tuomet atstatom vėl kairę, pernešam svorį, su dešinė padarom kulnas ir užkryžiuojam. Lygiai tas pats su kita koja, tai aš pernešu svorį, atsistoju, grįžtu ant dešinės, padarom kulną ir vėl pernešu svorį ant kairės. Ir statau, atkeliu, kulnas, grįžuoju, statau, atkeliu, kulnas, grįžuoju. Vienas ir kulnas ir op ir kulnas. Greičiau, op, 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 op. Greičiau, op ir kulnas ir op ir kulnas ir op ir op. Ta patį judesį galim daryti į priekį, pasisukant šonu. Tai būtų, statau pernešu svorį, grįžtu, statau kulną ir koja pritraukdama ją paverčiu, kad man būtų patogu vėl suktis ir statau kairę, atstatau dešinę, statau kulną ir pritraukiu, užkryžiuoju. Statau, atkeliu kulnas, kryžiuoju paverstai ir vėl op ir kulnas, kryžiuoju paverstai, op ir op ir op ir op, op ir op, op ir greičiau, op, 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 op ir op, op. Pabandom su muzika. Judesys pavadinimu Lose Legs ir norint išmokti daugiau, vykite į Skill studiją.